Кухня партнери. Sveiki, gerbiamieji BTV žiūrovai. Mes jungiamės į Palangos 1000 km lenktynių transliaciją. Ir šiuo metu vienas iš lyderių štai taip stovi griovyje. Pagrindinės tiesiosios gale, tai yra 20 startinis numeris. Simas Juodviršis, Kazimieras Vasiliauskas ir Maiklas Verhagenas. Kazimieras Vasiliauskas šiuo metu važiavo automobiliu, jie buvo ką tik pasikeitę. Ir kaip matote, važiavo gaisrinės automobilis, nes panašu, kad ten pradėjo degti žolė. Šis automobilis buvo vienas iš lyderių, jie kvalifikacijoje pasirodė šeštoje vietoje ir štai tas incidentas, kaip matot, tiesiog automobilis nenorėjo sukti, jisai važiavo tiesiai. Prieš tai jau startavęs sportininkas Maiklas Verhagenas startavo šiuo automobiliu, jie turėjo problemų, nes Maiklas buvo numontavęs vieną ratą. Po to buvo užvažiavę į kūro pildymo degalinę, prisipylė kažkodėl tai tik pusę bako degalų. Ir dabar štai taip baigėsi lenktynės. Audriau, kas galėtų nutikti automobiliui? Aš nežinau, čia panašu, kad gal kažkas sustabdžiais, nes kaip ir anksčiau mes pastebėjom, tos komandos abudu bolidai turėjo problemą su dešiniu priekiniu ratu sustabdžiais. Gal kažkas yra su kaladėlėm, gal sudėjo ilgų distancijų kaladėlės, kurios yra truputį storesnės. Nu, čia aš negaliu nieko pasakyti, aš labai mažai žinau faktų, bet aš teoriškai galvoju, kas galėjo būti ir tada galbūt kokiu nors būdu užsipompuoja tame rate stabdys. Ir jeigu tas ratas pradeda stabdinėti, jis dar labiau kaista ir tada jau procesas pasidaro nevaldomas. Todėl, nes kad tokią klaidą padarytų Kazimieras, čia yra neįtikėtina. Aš manau, grubiai tariant, čia yra techninė problema. Aš manau, kad techninė problema, taip. Bet automobilis po tokio dalyko turėtų toliau važiuoti. Okei, jis neturi stabdžių, bet jis gali važiuoti, ar ne? Visų pirma, mes nežinom, kas atsitiko, kai važiavo. Yra gana gili žolė ir žolė yra labai sausa. Automobilio pačia labai įkaitus. Ten yra išmetimo vamzdis, yra katalizatorius kažkur netoli karščiausio automobilio detalė. Ir iškart po automobilių prasideda gaisras. Tai yra, kodėl, pavyzdžiui, trasose, normaliose trasose, gerose trasose yra reikalavimai, kad jokių būdų negali būti žolė arti, arba aukšta žolė arti trasos, nes tai užprogramuotas gaisras. Taip, kad tą turi žinoti ir teisėjai, kurie ten stovi postuose ir iš kart, jeigu tik automobilis išvažiavo į žolę, reikia imtis visų įmanomų priemonių. Na, tikėkime, kad šiem vaikinam viskas baigsis gerai, nes iš tikrųjų aš juos įvardinau kaip vienas iš favoritų, todėl kad šio ekipažo lenktynininkai visi trys yra labai greiti. Tuo tarpu kitų ekipažų labai dažnas atvejis, ypač tarp lyderių, kad vienas labai greitas, kiti du, nu, tarkim, vidutiniški. Taip, taip. Ir automobilis labai geras, labai subalansuotas, taip, teisingai paruoštas, taip, ilgom distancijom. Ta prasme, na, tikėkime, kad beje šis automobilis savo klasę laimėjo 24 valandų lenktynėse Dubajuje šį sausį. O tai yra šios dienos įvykiai. Keičiasi Sostenos Renault Sport komandos merginos. Ne, jos turbūt keičiasi gyvai šiuo metu, nes aš matau Agnę Vičkačkaitę Lauciuvienę laukiančią eilės, kada galės sėsti į automobilį. Labai teisinga taktika pasirinkta tuo metu, kai saugos automobilis trasoje, merginos keičiasi ir laikas labai panašus. Apie valandą pravažiavo jau Indrė Senkutė. Šiuo metu šios merginos yra 24 vietoje absoliučioje įskaitoje, tai išties labai geras rezultatas važiuojant tokio automobiliu netgi ir vyrams. Ar ne taip, Audriau? Taip, visada mes turim sirgti už merginas ir jas palaikyti. Jo lab, kad šitos merginos skiriasi nuo kitų merginų ekipažų, niekas negali prikišti jom profesionalumo. Bet jos turi vieną didelį pliusą įdomų. Tai yra jos visos komandos narės, įskaitant ir mechanikės, yra merginos. Ir buvo nuostabu žiūrėti, kaip merginos, pavyzdžiui, vakare keičia stabdžių kaladėlės pačios. O tai šios dienos įvykiai. Iš pradžių apšilimo rate iš vieno iš BMW, turbūt per degalų bako viršų lėjosi degalai, ar ne? Tai yra pripilama labai daug degalų. Pavyzdžiui, jeigu degalus pylė vakar po kvalifikacijos, buvo gana vėsų. Degalų pripila, aišku, iki pat viršaus. Ir jeigu, kadangi dauguma komandų naudoja įvairius papildomus bakus, tai yra neoriginali alsuoklio sistema. Ir gaunasi taip, kad tas kuras visų pirma sušyla, taip, jo pasidaro dar daugiau, taip, ir ant posūkių dažniausiai per tą vadinamą alsuoklio sistemą, kurioje turėtų būti tam tikri voštuvai, bet matyt ne visur jie būna sumontuoti ir pilasi kuras. Tai yra labai pavojinga dėl kelių atvejų. Vienas dalykas gaisro atvejus,
Bet kitas dalykas, ta asfalto dalis labai slidi būna. Du ratai ir viskas kaip ir normalu, kur degalų sumažėja bakė ir viskas taip, normalizuojasi. Taip, taip, bet teisėjai turėtų, čia ne pirmus metus mes matom tokius dalykus, techninės komisijos teisėjai turėtų į tai atkreipti dėmesį ir... Ir ką tik ekranuose matėm vieną iš lyderių, 55 startinį numerį, tai yra 15 minučių GSR Telšių statybos, radikalas, kuris važiavo antras. Jie turėjo problemų, susidūrę su konkurento automobiliu, lėtesniu automobiliu, turėjo keisti pakabą. O štai pirmasis pasikeitimas Ostenos Renosport komandoje. Ernesto Globytė štai išlipa iš mašinos, greičiausia lenktynininkė šioje komandoje ir įlipa Indrė Senkutė. Ir štai, matot, komandos vadovė, visos yra merginos, absoliučiai visos, mechanikės, gražu žiūrėti. Nu, galbūt kažkur užkulisiuose kažkas stebi kairę akim, ką štai, jos ten veikia. Sugeba bet... papramogauti, o tai yra prie kavos komanda, kurioje Karina iš 69 danguje dirbo mechanikė, nežinau, ar čia Karina pridirbo, bet ši komanda turėjo problemų, jie nulaužė pavarų svirtį vairuotojas. Tada automobilis buvo atitemptas, jis buvo sutvarkytas, bet aš mačiau, kad ir vėl sulūžo svirties. Ir dabar, kaip matote, saugos automobilis trasoje, mes pakalbinsim vieną iš lenktynininkų to automobilio, kuris ką tik buvo partimtas. Taigi, žodis Tomui. Tomai, kas vyksta? Ačiū, Ramūnai. Mes stovim šalia Simo Juodviršio komandos, Mojo Lounge atstovo ir jisai, ko gero, mums geriausiai dabar gali papasakoti, kas nutiko automobiliui. Taigi, Simai. Nu, iš tikrųjų, kiek žinau iš kitų ir sakė Kaziuko brolis, tai iš tikrųjų gale tiesiosios mūsų mašiną užsidegė, bet aišku, nežinau, ar tai buvo avarija, ar tiesiog, todėl, kad automobilis perkaito ir jisai užsidegė. Tai dabar automobilis kaip tik atitempiamas ir bandysim jį sutvarkyti ir toliau važiuoti. Ir gan tikrai neblogai važiavosi, aišku, buvo incidentas ir prieš tai ratą nuleido, pakeitėm, bet nu, dešimtukė buvom ir galvom kovosim, bet kai dabar užsidegė, žiūrėsim kaip kas ir tikiuosi galėsime tęsti lenktynes. Ar tai reiškia, kad na, šansai po šio incidento laimėti šitas lenktynes sumažėjo? Nu, iš tikrųjų, aš kaip visada, aš neatmetu tos galimybės laimėti ir tik pergalę siekiam, tai tikrai nesakau, kad nėra šansų, tai visi šansai prieš mus, nes tikrai dar pusę lenktynių nenuvažiuota, tai tikrai nėra ko prarasti ir žiūrėti tik į priekį reikia. Keli incidentai jau lenktynių pradžioje. Ar galima sakyti, kad Mojo Lounge komandai ši lenktynių pradžia nebuvo tokia jau sėkminga, kaip norėtų? Tikrai visos šios komandos trys automobiliai vis kažką čia turėjo tokio blogo nutikę vieni treniruoti, kiti mums sėkės treniruotėse geriau, bet dabar varžybose tie du incidentai tokie, tai tikėkime jų nebebus ir galėsime toliau kovoti. Ramūnai, perdodam žodį tau. Ačiū Tomai, taigi, kol trasoje saugos automobilis, priminsiu, kad lenktynininkai jau įveikė 82 ratus, pirmauja vis tas pats favoritas, radikalas yra 8, Mindaugas Nelipšys šiuo metu sėdi prie šio prototipo vairo, Speed Factory komanda, Barbara Bauerbein Algirdai, grėsmingoje Akvila laikos antroje vietoje, Deividas Jocius sėdo po Ramūno Čepkausko, ir trečioje vietoje Sebastianas Blekemiolinas su Porsche 911 GT3, General Financing komanda. Sebastianas Blekemiolinas, pakalbėkime apie šį žmogų. Tai vienas iš tituluočiausių lenktynininkų šių metų lenktynėse, o galbūt netgi tituluočiausias, ar ne? Taip, nu ne, manau, kad kai buvo Koronelis ir... Ne, aš kalbu apie šios metus. Ai, šių metų, taip, taip, atsiprašau, šių metų, taip. Taip, taip nes tai yra lenktynininkas, kurio jaunesnysis brolis yra profesionalus lenktynininkas, kurio tėtis buvo daug metų profesionalus lenktynininkas. Ir tai yra profesionalių lenktynininkų šeima. Taip, jo brolis yra kelis metus, man atrodo, dar 3 metus iš eilės laimėjęs Super Cup, Porsche Super Cup lenktynės. Tai yra labai greitas lenktynininkas, labai turėjo gerus inžinierius ir mechanikus. Ir jam tiko va šitos kartos automobilis, kuriuo dabar kaip tik važiuoja ir mūsų komanda. Taip kad žiūrim, kas darosi čia. Jo, žiūrim, kas darosi 20. Startiniam numeriu. Aš tikiuosi, mechanikai suspės sutaisyti automobilį, labai greitai tai padarys. Tikiuosi, kad per reklaminę pauzę jis bus sutvarkytas. Taigi, likite su mumis, bet tave eteryje dabar keletas minučių reklamos. Renginio partneriai.
renginio partneriai. Grįžtam į Palangos 1000 km lenktynės, jubiliejinės 15-osios lenktynės. Ir 86 ratą važiuoja sportininkai šiuo metu saugos automobilis trasoje, nes, kaip pamenat, išvažiuoja išeinant į reklamą, štai šis 20-as numeris buvo sustojęs. Laimei, Dievas išgirdo mano žodžius per reklaminę pertrauką, automobilis buvo sutvarkytas, jis jau trasoje, tikėkimės viskas bus gerai. Na ir apie tai, kas atsitiko, mes turime interviu šiek tiek po minutės. Štai, parvelkamas 20-as startinis numeris, tai yra BMW M3 GT ir automobilis, į kurį aš labai didelės viltis dėjau, Simas Juodviržis, Kazimieras Vasiliauskas ir Maiklas Verhagenas važiuoja. Gal paprasčiausiai gesintuvas išsipurškė, viena iš versijų gali tai būti, dėl kažko suveikia gesintuvas išsipurškė ir... Ir už tai, ai, taip, tada būna pilna... Taip, tu negali suprast, kas vyksta. Gal. Supratau, na, pažiūrėkit, Kazimieras Vasiliauskas tuoj papasakos viską, pažiūrėsim ir tu atspėjai. Taigi aš perduodu žodį Tomui, kuris kalbina Kazimierą Vasiliauską. Tomai. Ramūnai, Audriau, iš tikrųjų dabar jau nereikės jums spėlioti šalia manęs Kazimieras Vasiliauskas, kuris ir papasakos, kas nutiko jam. Taigi, Kazimierai. Tai gal nuo pačios pradžios varžybos mums prasidėjo tikrai ne per sklandžiausiai. Pradžioje nusimontavo mūsų kolegai iš Olandijos ratas. Tada įvyko nesklandumai su komunikacija, netekoma ryšio, Simas susipylė per anksti kuro, o štai man antrame posūkyje, viename lėčiausių posūkių, užsikirto gazas, atsilaisvino plokštę karboninį ir tiesiog įsispaudė gazą ir jausmas, aišku, buvo nemalonus. Įvažiuoja į posūkį ir tau yra pilnas gazas. Tai užgesinau visą sistemą ir tiesiog pradėjo tie dūmai galbūt rūkti nuo degančio žolės, nuo stabdžio. Atvažiavo gesinti gaisrinę, bet tai nebuvo variklio gedimas, tai yra džiugu. Štai grįžome, pat sutvarkime tą minimalų gedimą, jeigu galima jį pavadinti, ištaisime tą trūkumą ir tęsime varžybas. Ir tikiuosi, tų nesklandumų daugiau nebus, nes jie tokie kainuojantis laiką. Kazimierai, net jis sakėjai kažkaip tai, kad iš dalies ir apsidžiaugiai, kad taip nutiko. Gal gali paaiškinti? Džiaugiuosi dėl to, kad tai yra mano trečiosios 1000 km varžybos. Pirmose mes turėjome 11 metais dalyvau su Snoru su Ferrari gedimą techninį. Praeitais metais turėjome techninį gedimą. Ir šiais metais galvojau, negi vėl pirmą kartą sėdau, kadangi siužetas buvo toks pats ir pastarųjų iki 11-13 metų varžybų. Galvoju, vėl atsisėsiu, pravažiuosiu 50 ratų ir ant mano rankų miršta mašina. Tai taip neatsitiko, džiaugiuosi iš nelaimės, to, sakykime, ir tikiuosi, kaip minėjau, jau, kad tų nesklandumų nebus ir mes tęsime varžybas, nes automobilis tikrai yra pajėgus, sportininkai pajėgus ir mes galime parodyti aukštą rezultatą. Ačiū, dabar jau reikia tikėtis iš konkurentų, tam tikrų klaidų ar techninių gedimų. Tai buvo Kazimieras Vasiliauskas, Ramūnai, Audriau, žodis jums. Ačiū, Tomai. Na, iš tikrųjų, daugiau negu juokingas gedimas, Audriau, pakomentuokit. Gedimas taip, bet yra nemalonus toks gedimas. Atsitinka kartais tokie dalykai, ar tai važiuojant kartingu, ar tai motociklu, automobiliuose gal greičiau, bet jis yra labai nemalonus ir lenktynininkas turi būti labai patyręs, kad suvaldytų tą situaciją, nes jeigu, pavyzdžiui, tiesiojo į didesnių greičių ir tas atsitinka, sustabdžiu automobilį, sustabdyti darosi sunku ir lenktynininkas turi žaibiškai vertinti situaciją, kas atsitiko, kas darosi, juolab, kad apsaugo variklį ir Kazimieras kaip ir priėmė patį teisingiausią sprendimą, jis išjungia užgesino variklį, žinojo, kur yra tas pagrindinis jungiklis ir aišku, jam ten susivėlė turbūt tam posūkį dar ir nespėjo jau išsukti. Ir už tai išvažiavo į žolės, tai tikėsimės, kad viskas bus gerai ir ypač gerai nuteikė Kazimiera toks poetiškas papasakojimas. Kazimieras niekada nestokojo iškalbos ir gero humoro jausmo. Taip. Na, M3 GTR automobilis kankina į kažkokie keisti smulkus gedimai. Prieš tai komanda gavo informaciją, kad kuro bakas jau tušės, nuvažiavusi degalinę, užpilta buvo tik pusė bako, nes pasirodo pusė degalų dar buvo. Dabar vėl toks keistas gedimas, atsileido kažkokia anglies pluošto dalis, kuri
užstrigino akceleratoriaus pedalą, tai išmuša iš vėžių, ar ne? Kazimieras sakė, kad turėjo problemų ir su komunikacija. Kai su komunikacija iškart kyla tam tikras nervingumas komandai, neapgalvoti gali būti sprendimai, nes retai kuri komanda žiūri į daviklius, kuriuos rodo automobilio, nes ten rodo labai netiksliai. Ir visada tas kūras teliuskuoja, dažniausiai sėdi žmogus, kuris skaičiuoja ratus ir skaičiuoja teoriškai kūrą. Pavyzdžiui, aš žinau, kaip yra vienoj komandoj, kurioje aš nuėjau pažiūrėti, tai paprasčiausiai yra įvertinta greitų ratų kūro sąnaudos ir lietų. Ir kiekvieną kartą minusuoja ten 800 gramų ar tiek. Va taip maždaug skaičiuoja. Irgi gali apsirikti, visur gali apsirikti, bet kai atsitinka kažkoks gėdimas, jie turėjo tokių netikėtumų, tai nuleido ratą, tai nėra komunikacijos. Ir tada automatiškai užkyla tas tokios emocijos, kurios nepadeda priimti logiškų sprendimų. O tai 24 startinis numeris po GTR, mes jau matėm jį pituose, buvo taisomas šis automobilis ir dabar vėl jis sugedo trasoje, tas gelbėjimo automobilis jį bando patempti atgal į pitus. Jo, o jeigu tęsiant Ramūno temą, aš irgi maniau, kad tas automobilis, kurio važiuoja Kazimieras ir Simas, yra tikrai vienas iš patikimiausių trasoje ir jeigu būtų, pavyzdžiui, tekę prognozuot, kuris galbūt suges, tai šitas būtų pačioj sąrašo apačioj. Bet, kaip sakant, lenktynės yra lenktynės ir nieko negali suplanuoti. Na, bet va tokie techniniai maži, smulkmeniški gedimai, kurie iš tikrųjų, tu jų niekaip negali numatyti. Gali pakeisti variklį, gali jį sumontuoti naują pavarų dėžę, bet anglies pluošto dalies kažkokios, man tu netikrini tokių dalykų, visų varžtų, ar ne? Taip, ir dar norim atsiprašyti žiūrovų, kad mes dažnai, vardindami komandas ar automobilius, dažniau sakom, kas jį vairuoja, nes dėl komercinių tikslų, dėl to jūs patys matot, kokie yra sudėtingi komandų pavadinimai, kur persipina lietuviški, angliški žodžiai. 24 startinis numeris, vat, kurį matėm ką tik ekranas, yra e100go.piniginė.lt. Vat taip atrodo komandos pavadinimas. Jeigu mes sakytumėm visų komandų pilnus pavadinimus, turbūt užtruktų visą pusvalandį, kol vyksta ši transliacija. Bet jau net ir jie. Arba turėtume eiti su Ramūnu į kursus ir kažkokius tai praeiti greito kalbėjimo, sunkių žodžių. Jo, bet tada žiūrovai turėtų praeiti greito girdėjimo kursus. Na kągi, perdodu žodį Tomui Langviniui, kuris vėl kažką pakalbins mūsų trasoje. Taigi, žodis tau, Tomai, kas naujo? Stoviu šalia Natalijos. Natalija yra lenktynių, 1000 km lenktynių dalyvė ir Natalija, įspūdžiai apie prasidėjusias lenktynes. Iš tikrųjų, tai starto pozicijoje tai labai, labai, labai jaudinaus ir labai baisu buvo, bet na, ne pirma važiavo, manęs dar laukia važiavimas, tai prisipažinsiu, naktį prisapnavau košmarų, kaip verčiuosi, kaip į minį įvažiuoju, kaip į mane įvažiuoju ir taip toliau, tai nežinau, nu vis tiek teks atlaikyti, o ką. Iš tikrųjų, buvo įvykęs incidentas, kuriame komanda liko pasipiktinusi jūsų veiksmais, merginų veiksmais komandos Blue Ship trasoje ir tuo pasekoje nukentėjo Roko Steponavičiaus automobilis. Kaip jūs galite tą situaciją pakomentuoti? Na, matot, ne aš važiavau, negaliu komentuoti savo kolegės veiksmų, nes situacijos iki galo ten neįsiaišinau, bet kiek aš žinau, jie tiesiog važiavo savo trajektoriją ir jie užkišo, tai vat, pats kaltas turbūt. Ačiū Tomui, grįžtame į lenktynės. Na, pats kaltas visada lenktynininkai tikrai mato tai savam akimis ir kartais tie žvilgsniai ir tas matymas nesutampa ir tada ir įvyksta tie tokie nemalonus incidentai. Čia yra teisėjų darbas. Taip, bet tai yra teisėjų darbas, jie aiškinasi, kas kaltas šioje situacijoje ir jeigu jie nusprendžia, kad kaltas kažkuris automobilio vairuotojas, jisai gauna bausmę. Kokia numatyta bausmė už, tarkim, avarijos sukėlimą? Už avarijos sukėlimą, tai aišku, gali būti viena didžiausių, tai stop and go. Pavyzdžiui, kur mes visai nesenai turėjom Hungaro ringę su Porsche lenktynės ir Igna išmušė toks šveicarijos lenktynininkas tikrai agresyviai ir tikrai labai neapgalvotai. Ir mum aišku buvo gaila, mūsų automobilis jau stovėjo sudaužytas ir negalėjo važiuoti, o jam buvo skirta maksimali bauda, bet tai tik pravažiuoti per pitus ir stop and go. Tai yra neadekvati bauda, bet
Automobilių sporte gerai yra tas, tai yra ne futbolas, kuris nesenai praužė, kad čia teisėjai naudoja visas galimas priemonės. Jie sprendimą neturi priimti tą minutę. Pavyzdžiui, jie parašo, kad įvykis yra tyriamas ir tada jie panaudoja video medžiagas. Pasižiūri, kiek laiko prarado tas pasižiūri, kiek laiko prarado. Tai pasižiūri, kas labiau kaltas. Tai yra įvažiavimas į serviso zoną ir sustojimas prie teisėjų, ar ne? Taip. O šitose ilgose lenktynėse mes matom nėra labai didelė bausmė. Ajajajai, su Stena Arena Sport komanda susidūrė su Alfa Romeo GT, Alfa Romeo klubo ir tai vyko stabdymo zonoje. Šiuo metu su Stena Arena Sport komanda važiavo 20 vietoje, Agnė Lauciuvienė vairuoja šį automobilį. Na, labai gaila, norėjau kaip tik pasidžiaugti šią komandą, kuri startavo iš 30 berods 3 ar 4 pozicijos, pakilo net iki 20 dabar šiame rate ir dabar jau nukris. Nesimato gaila, ar automobilio priekis smarkiai nukentėjo. Manau, kad ne. Nes jeigu vertinti tas dvi komandas merginų, tai štai šis Sustenos komanda važiavo 20 vietoje, kas tas Blue Ship komanda su BMW važiavo 38 vietoje. Ir žinoma, dabar jau rezultatas bus ne kažką. Na, žiūrint į tai, kaip nukentėjo atitvarai, panašu, kad smūgio nebūtų labai mažo. Ir matom, Alfa Romeo važiuoja su pažįsta galinę pakabą, ratas turbūt liečia kėbulą, nes mėlyni dūmai. O, juda ir klyjo. Na, žiūrim, kaipgi ten atrodo. Panašu, kad kaip ir viskas tvarkoje. Nesimato didelių pažeidimų, ar ne? Į galą buvo sužeistas, tuoj pažiūrėsim, iš vienos pusės apsisuks ir tada mes turėsim galimybę, bet... Ne, priekinis kairys ratas, kreivas, taigi mechanikės. Merginos turės darbo, na, reikės nueiti į pitleiną, pasižiūrėti, kas vyksta, įmanoma pataisyti automobilį, mato kreivas priekinis ratas. Na, kągi, linkiu ir šiai komandai sėkmės, tikiuosi, kad viskas bus gerai, mes visai trumpam atsisveikinam, nes BTV eteryje dabar trumpa reklama. Likite su mumis. Partneriai.